Ну ка, здорово, пацаны. Турим savo prekę, блядь. Turim savo prekę, блядь. Tai dabar ją atidarysim, nes kad internetui patinka žiūrėti, kaip su tim žmonės prekės atidaro. O, matrioška. O čia Redmi Note 5, bliad. Šita. Kaip čia skarlupą šitą atidaryt geriau. Reikia pradžiai polietileną šitą nuimt. O. What's inside? O ką čia turim? Čia turim kažkokis tai dokumentus, bliad. Kas čia dar? Čia gal dėkliukas telefonai? Kas čia? O, čia apsauginis dėkliukas, bliad. O, matai, Vidal Sasun. Oi. Gal čia daugiau nieko nėra. Pakrovėjas. Pakrovėjas. Nebrendintas. Ai, brendintas, va, užrašas. Mėžinai. Pakrovėjas. Ir va, telefonas. Kameros yra keturios. Ane? Priklijuota, blė. Nu čia taip telefonas, sakyčiau, plyta. O kuro? Sakyčiau, plyta telefonas. O kaip įdėti SIM kortelę? Kur čia mano buvo telefonas? Va čia tai, žiūrėk, jis kokią plytą įsigijau. Plytą, plytelė, karočia. Gerai, tai man reikia dabar paieškot šito pino, kad čia įdėt. Ir kad įsitrauktų ten, kur SIM kortelį įdėt, žinai. Ar kaip čia, blės? Tai ieškom to pino.
Žinys. O kur tas pinas, blėt? Kaip man čia... Ir neparašyta. O tai kaip man čia... Čia reikia kažką įkišti tą skylutę čiūjo, ne? Ką mes čia galim įkišti? Einu adatėlės paieškosiu kažkokios. Kad nėra. Viskas, ką turi. Pas mane tai buvo. Čia nieko nėra. Parodė, koks tavo telefonas. Čia irgi nieko nėra. Dabar ne viską iškrapštėjau. Nu, lyg ir... Ai, va, radau. No. Tai va šitą detėlį. This pin is on this... Karočia, ant šito šūdo, blėt, pakuotės. Adatą parodok man, tai nors iš šikna įsidūs. Nepaėmiau adatą. Gerai, dabar ką čia man reikia įdėti? Mikro SD nedėsiu, nes 125 gigai, o mano SD 64. Tai nu, goodbye. I see you on the other side. Mylimukas su fanariku geras toks. Kokio čia dydžio reikia? Nu, kaip dabar mes įjungiam. O. Zaibys. Tokiais va prikolas, seniai. Logotipas Redmi. First Boot'as ruošiasi. Pažiūrim, per kiek laiko užsikraus.
Kraunasi, kraunasi, kraunasi. Labai galingas telefonas, bet kažkaip, nu, lytai kraunasi senis šitas. O, just a sec, sako. Taip, šitą... Blet, pamečiau kažką, na. MIUI 11, karočia. Jebai. Čia dėsim telefoną. Nu, kad nepasimestų. Ir šitą piną įdėsiu į patį telefoną, kad jisai nepasimestų. Ai, blėt, neužsidaro. Kur man įdėt, na? Nu, gal man jo niekada ir neprileiks. Logging in, kaip sakom. Nu, galim ir šitą dalyką uždėti. Kalba kokia. Aišku, kad kalba visą laiką turi būti anglų. United States. Regionas Lietuva, palubom. Wi-Fi'us. Varašo. 2, 4 ir 5G, supranti. Čia mūsų Wi-Fi'us. Checking for updates, karočia. Supranti, senė. Čekinau updatus man. O mes pavarysim. Ai, žinai, kas biškį nuvylė, kad ausinių nebuvo, ble. Kas gamina telefonus, tai visą laiką pridėkit ausinės, kad būtų pilnavertis experience'as telefono. Nes telefonas be ausinių. Seniau tai dėdavo ausinės telefonus, o dabar nebededa kažkodėl. Nu, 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 jybai, nu, informacija.
Ble, pradėjau ieškot, kur planšetė, žinai, o pasirodo su planšetė filmuoju, ble, pizdės. Tai va, čia sujungsim į bendrą video šitą, nes čia biškį nutrūko dėl to, kad išmetė man prisijungimus, žinai. Tai va dabar updatina telefoną, žinai. Atstatysiu iš planšetės šitą duomenis dabar, žinai. Asistentą išmėsiu. И мне. Create аккаунт. Сейчас секуру мне аккаунта, да? О, блядь. Dabar čia kažkokia tai, karo čia, biškį pertrauką padarysim vidasikui.
aš prisijungs. Nu va, karočia. Yeah, boy. Xiaomi Cloud, karočia. Needs permissions, got it. Pina nustatinėjau. Back. Pasirodo, čia sensoris yra, aš blėt dedu ant ekrano, karo čia. Pirštą, blėt, galvoju, ant ekrano sensorius. Galvoju. Nu, zaibys telefonas, blėt, ką, blagai. Ką, blagai, toks telefonas, blėt, ahujanai. Ką, blėt, dabar padarysim vidasiką iš šito telefono. Jebai. Laudina apsus, karočia. Laudina apsus. Nu, čia žinai, ne pats geriausias unboxingas, bet ką padarysi. O, koksai telefončkas. Kur mūsų kamerice? Palauk. O kai... Ai, čia biškai kitaip, negu... Kurva. Kur mūsų kamerice? Ai, vo, nepamačiau, lohas, jebans.
Uhu. O kaip apsukti kamerą? O dabar mes. Nu, vos darovo, pacanai. Čia vaizdelis iš naujo mano telefono. Tai kaip jums kokybė, kaip visas kitas geras dalykas. Apatenkinti, kad aš nusipirkau 13 megapikselių Redmi Note 5 telefoną, Redmi Note 9 telefoną ir dabar įkelsiu šitą jibaną vlogą į jibaną YouTube'ą, pacanai. Pažiūrėkit į save. O, ir ką čia matom? Kažkokį ekranėlį, blės. Ko? Laptopą matom. Geras, o jeigu nukreipiam kažkaip kamerytę, o čia biškį, o kažkaip taip. Tai ką mes galim pamatyti? Ar mes pamatysim Infinity Loops'ą? Blė. Tai va tokis va prikolas, pacanai. Davai. Nu. Kokiu greičiu įkelsim šitą filmuką? O, blėt, kaip eina, gerai, blėt. Tai va, reikia man išsiųsti SMS, kad aktyvuotųsi SIM kortelė. Kaip tai padaryti? Ai, va. Gerulis, telefončikas, blядь. Aš labai patenkintas šito pirkiniu, Xiaomi Redmi Note 5. Ir kaip sakant, labai davolnas pacanas su. Ir kaip sakant, gyvenu gerą gyvenimą, telefoną nemokamai iš valstybės gavau. Nu tai pavydėkit man, halява, seni, blядь, halява gerai. Daliukas rašė prie kompo, kaip mobas. Skaugud. Dabar reikia pažiūrėti, ar yra. Nu, bivėlis ryšys. Jisai pajungtas, man atrodo.
Tai va, va toks mano unboxingas, įtikiuosi jums šitas mano besdalas ir unboxingas labai patiko. Davai, pacanai.